Štai aš, siūsk mane. Šiais pranašo Izaijo žodžiais yra pavadinta popiežiaus Pranciškaus žinia pasaulinės misijų dienos proga. Šiemet ji bus minima spalio 18 dieną. Popiežius pirmiausia dėkoja visiems bažnyčios nariams už įvairias iniciatyvas ir maldą, kurias pasitelkus pernai spalį buvo švenčiamas ypatingas misijų mėnuo. Šių metų misijų diena bus minima visą pasaulį prislėgusios pandemijos kontekste. Netikėtai užklupusi pandemija atnešė daug baimės ir pasimetimo. Mus staiga užklupo šėlstanti audra, panašiai kaip Jėzaus mokinius viduryje Genezareto ežero. Supratome, kad visi plaukime viena valtimi, esame pažeidžiami ir pasimetę, tačiau tuo pat metu svarbus ir reikalingi. Supratome, kad visi turime irkluoti kartu, vieni kitus guosti, rašo popiežius primindamas, ką sakė kovo 27 dieną Švento Petro aikštėje vadovaudamas maldai už pandemijos prislėgtą žmoniją. Matydami skausmą, netektis baimę, neaiškę ateitį, artėjančią misijų dieną turime pasitikti kaip mums visiems skirtą raginimą išeiti iš savęs, dalyti su kitu žmogumi ir ypač su kenčiančiu artimu viskuo, kuo esame Dievo apdovanoti. Misijų diena te skatina dalijamasi, tarnavimą, užtarimo maldą. Kiekvieną iš mūsų Dievas kviečia ryžtingai nusimesti baimę ir uždarumą, dovanojant save kitiems atrasti savo tikrąjį pašaukimą. Bažnyčios misijos šaltinis yra Kristaus kryžiaus auka, kurią Dievas įrodė savo begalinę meilę kiekvienam iš mūsų. Turime atsiliepti į jo meilę, aukodamiesi kitiems. Popiežius pabrėžia, kad išeinanti bažnyčia tai ne programos pavadinimas, ne užmojis, kurį galime įvykdyti savo jėgomis ir valios pastangomis, bet mūsų dalyvavimas Kristaus misijoje. Kiekvieno iš mūsų asmeninio pašaukimo šaltinis yra tiesa, jog esame Dievo vaikai, jo šeima, broliai ir seserys, kurie dalėmės tą meilę, kurią esame apdovanoti. Šiuo metu didžiausias mums skirtas iššūkis – suprasti, kaip atsiliepti į Dievo mums skirtą pašaukimą dabartinėmis pandemijos sąlygomis. Kenčiantys, maisto stokojantys, paimų netekę žmonės laukia mūsų krikščioniško liudijimo. Dievas mus siunčia pas pasaulio gyventojus, kad liudytume jiems jo meilę, jo atneštą išvadavimą iš nuodėmės, mirties ir blogio. Dievas laukia, kad mes, kaip pranašas Izaijas, atsakytume: štai aš, siūsk mane.